Welcome to a world, no heroes and villains. Welcome to war, we've only begun. So pick up your weapon and face it. There's blood on the ground, go and take it. You get one shot to make it out alive. So higher and higher you're chasing. It's deep in your bones, go and take it. This is your moment. Apie mūsų jokių žinių, nes iš tikrųjų nieko ir neįvyko labai rimto. Pirmas greičio ruožas atidaromasis neįvyko, kuris buvo čiut daugiau nei vienas kilometras. Priežastis buvo to, nes sulūžo tramplinas po pirmųjų 7 berods automobilių, tai visiems teko gražiai pravažiuoti, pamojuoti rankytėm ir važiuoti namo miegoti. Tai va dėl to iš mūsų kaip ir nebuvo jokių žinių. Na, šiandiena buvo labai tikrai ilga ir vėl rytinis greičio ruožas dėl patirtos avarijos suomių lenktynininko turėjome važiuoti saugių režimų, nusiemų šalmus, nes buvo nuimtas greičio ruožas, tai šiek tiek vėl buvo apie mus neviltis, bet po to diena įsivažiavo ir tikrai kilometrų labai daug prasukome šiandieną. Nuotykių irgi visokiausių buvo. Viena iš tikrųjų mūsų tokia linksma istorija, kad pamiršom užsidaryti bagažinės dangtį ir vieną greičio ruožą važiavom visiškose dulkėse. Tai tikrai dar dabar girgžda dantyse smėlis meksikietiškas. Tai toliau viskas kaip ir ėjosi neblogai ir esame šiuo metu berods 13 absoliučiai ir pirmi klasėje. Tai planų kažkokių didelių, kad kažką dar vytis ir panašiai tikrai neturime. Planas yra davažiuoti iki finišo, o žiūrėsime, kiek išsilaikysime, ar pakrisime, ar pakilsime. Turnyriniai lenteliai tikrai bus matyti. Dabar kol kas apie tai negalvojam. Automobilį ruošiam rytoj, tai turime 45 minutės ir važiuosime miegoti. Rytoj dar ilgesnė diena laukia nei šiandieną. Tai iki pasimatymo rytoj.